Sveiki vaikai! Štai ir jūs prisijungėte prie TV vaikams. Tęsiu pasakų skaitimą ir pristatau jums pasaką Bembis. Vieną gražią dieną girios glūdumoj, jaukioje užuoglaudoje po krūmokšniais gimė mažas elniukas. Stovėjo svyrinėdamas ant laibų netvirtų kojelių ir žvalgės aplinkui padumavusiomis akimis. Ak, koks jis puikus, koks meilutis, sučirškė šarka tupėjusi netolies ant šakos ir tuoj nuskrido visiems apskelbti, jog elniai švelniai gimė nuostabaus grožio sūnelis. Tuo metu motina be paliovos laižė, glamonėjo savo jauniklį, meiliai kuždėdama. Bembi, mano mažasis Bembi. Jau po dienos kitos mažylis jautėsi daug drąsiau. Motina jį visur vedžiojosi, rodė, aiškino, mokė. Jo akimis ir ausims atsivėrė mirgantis, klegantis, visokios gyvasties kupinas miško pasaulis. Tankmenėje sveikino kiškiai, voverės, ežiai, miško pelytės, o paupy aibės visokių paukštelių ir žalios varlytės. Pievose lingavo švelnutė žolytė, tartum spalvotos žvaigždės skleidėsi gėlės. Žiūrėk, mama, vieną dieną sušuko Bembis, gėlė skrenda. Tai ne gėlė, o drugelis, paaiškino motina ir stryktelėjo šalin. Pagauk mane. Bembis puolė iš paskos, nejučia jo žingsniai virto lengvai šuoliais. Greitai jis išmoko laigį tartum vėjas. Kartą jie sutiko kitą elnę su vaikais, Falinę ir Gobų. Bembiui ypač patiko Falinė. Vasara baigės. Aukso spalvom nuvilnijo ruduo. Medžiai numetė lapus. Vieną žvarbų rytą Bembis apstulbo pamatęs iš dangaus byrant baltus vėsius pūkus. Tai buvo sniegas. Oras tapo tykus ir švelnus, o pasaulis regėjos visiškai naujas, šviesesnis, linksmesnis, spindintis. Smagu jame dūkti, tačiau netrukus jaunikliai liovėsi džiaugiasi sniegu, mat per jį vis sunkiau darėsi susirasti maisto. Reikėdavo gerokai pavargti, kol atkapstydavai ploštelį apšalusio žolės. Be to, kieta sniego pluta raižė kojas. Kartą girion atbildėjo būris dvikojų padarų. Jie rėkavo, baidė ir žudė žvėris. Kilo baisi sumaištis. Bembis su mama lindėjo glynę. Na, dabar dumk, kiek gali, vienu metu tarė ji ir šoko iš vietos. Bembis iš paskos. Pykšt, pokšt, nuaidėjo skardus trenksmas. Mama sukniubo ir Bembis toliau skuodė vienas, nuo tol mamos daugiau nebematė. Ašarojant jį miške aptiko gražus, kaip dievaitis elnė su prašmatnių ragų vainiku ant galvos. Na neverk, griežtai tarė jis, nieko čia nebepakeisi. Dabar pats turėsi manytis, klausyti, uosti, matyti, mokytis. Na, lik sveikas. Dar pridūrė ir dingo. Tvirtas elnio balsas, didingas jo stotas suteikė Bembiui stiprybės. Jis pakilo ir pamažu nuėjo gilin į mišką, gyventi toliau, kad ir kas atsitiktų. Po tos sunkios žiemos atėjo kupinas vilčių pavasaris, o paskui vasara. Bembiui užaugo ragai. Vieną dieną jis sutiko Falinę, dabar jau užaugusią dailią elnę. Valandėlę žvelgė į ją, paskui tarė, ak, kokia tu graži, tai vykis mane. Falinė leidosi į kojas, o Bembis iš paskos, bet jam kelią pastojo kitas markuolis, jaunikis. Bembis puolė jį savo šakotais ragais, paskui buvo dar vienas ir dar. Bembis kovėsi su visais varžovais, kol pagaliau liko vienodu su Faline. Kartą Bembis išgirdo skardų trenksmą ir šūksnius. Miško žvėriai blaškėsi įsigandę, dvikojai žudikai. Bembis ir Falinė šoko bėgti ton pusėn, kur ir visi, bet juos sulaikė tas pats didingas šakotaragis elnias. Stokit, rūsčiai tarė jis, medžiotojai štai toj pusėj. Jie atneš mirtį. Kilnusis globėjas nuvedė juos tiesiai prie varovų. Bembis su Falinė peršoko per juos ir išliko gyvi. Nemaža žvėrių išnešė sveiką kailį, sykių su jais. Daugelį kartų tas gražus ir galingas elnias gelbėjo Bembį nuo ligų ir visokių bėdų, suteikdavo paguodos ir tvirtybės. Nenuostabu, jog tai buvo jo tėvas. Bembis labai stengėsi prilygti jam, o kartais gal net pranokti. Po metų Falinė padovanojo miško karaliui Bembiui porelę mielų elniukų. Štai ir pasakos vaikai pabaiga.
Tikėkime jums patiko ir iki kitų kartų. Ate vaikai.